Sveiki, gerbiami televizijos žiūrovai. Mūsų televizijos svečias, gerbiamas Audrius Rudys. Nusiritėkit. Egzaminatorių, profesorių. O dabar, čia kaip sako, man anekdotas davė, ilgas kaklas. Jūs šitai. Gerai, tada aš turiu klausimą. Gerai. Jeigu jūs jau taip. Pamenate šitą? Kaip parašyto? Už Panevėžį atvirą, draugišką ir stipraus būdo miestą. Kai kurie kolegos platina ir aš kalendoriuką kažkur esu palikęs. Supratau.